Labas, esu Davilė ir studijuoju informacinių technologijų, verslo valdymo ir skaitmeninių inovacijų studijas London School of Economics universitete. Ir šiandien norėčiau pašnekėti apie būdus, kuriais skaitmeninės technologijos kuria vertę. Jeigu dar tiksliau, tai šiam kartui pasirinkau tinklo ekonomikos teoriją, angliškai Network Economics Theory ir remsiuosi savo studijose gauta informacija. Tai tinklo ekonomikos teorija padeda paaiškinti, kodėl ir kaip skaitmeniniai verslai tampa vis didesni ir kodėl tampa vis sunkiau naujiems rinkos žaidėjams joje įsitvirtinti. Tai jeigu kalbėsim apie būdus, kuriais skaitmeninės technologijos kuria vertę, yra svarbu suprasti, kad tie būdai labai skiriasi nuo tradicinės rinkos. Tradiciniai rinkoje įmonės dažniausiai fokusuojasi į kažkokių sprendimų, ieškojimą, kurie darytų produktą išskirtinesniu. Kuo produktas yra retesnis, tuo jis yra unikalesnis ir tuo yra didesnė jo kaina. Dėl to tradiciniai rinkoje prekės vertė yra apibrėžiama jos išskirtinomis savybėmis. Bet jei pagalvosime apie skaitmeninės technologijas, čia vertė yra kuriama priešingai. Ir istorijoje turim pavyzdžių, kur atrodo technologija turi geriausias savybes ar funkcionalumus, bet ji nėra sėkmingiausia. Ir taip yra todėl, nes ji nėra pajėgi sukurti daugiau vertės, lyginant su technologija, kuri galbūt yra prastesnė iš funkcionalumo pusės. Ir jei pagalvosime apie fakso aparatą, tai yra puikus pavyzdys to, nes kokia vertė buvo šitos technologijos pirmam ją įsigijusiam žmogui. Tai ta vertė buvo negatyvi, neigiama, nes niekas daugiau to aparatu nesinaudojo ir dar reikėjo investuoti į tą aparatą. Tai dėl to galima sakyti, kad skaitmeninėse technologijose kuo daugiau naudotojų tą technologiją įtraukia, tuo vertingesnė ji yra. Ir iš vadybinės pusės svarbu suprasti, kad kuriant skaitmeninį verslą yra svarbiausia fokusuotis į technologijos taikymą, bet ne į kažkokius technologinius funkcionalumus. Tai vienas iš dalykų, apie ką kalba šita teorija, tai yra critical mass arba kritinės masės konceptas ir tai yra didelis barjeras skaitmeninėje ekonomikoje, su kuriuo susiduria kiekviena įmonė, bandanti surasti tą lūžio tašką. Šitame grafike jis vadinasi breakpoint ir kai sakau lūžio tašką, tai turiu omenyje, koks yra tas vartotojų kiekis, kai naujam vartotojui naudojimasis technologija tampa vertingas. Nes viskas, kas yra iki šito taško, tai naudojimasis yra vartotojų nuostolis. Bet didysis klausimas yra, kaip gauti tą reikiamą kiekį klientų. Tai pavyzdžiui, galim galvoti apie fizinės parduotuvės. Kaip dažnai mums atėjusi kažkokią fizinę parduotuvę, mums yra pasiūloma pabandyti produktą nemokamai. Tai man tai beveik niekada neatsitinka, bet jei pagalvosim apie skaitmeninės įmonės, tai jos beveik visada siūlo savo produktus nemokamai. Ypač tai buvo savaime suprantamas dalykas prieš keletą metų. Na, bet žinoma, tai jau nebėra pakankama, norint pasiekti tą lūžio tašką. Kad geriau suprastumėm kritinės masės konceptą, galim paanalizuoti The Social Network filmo pavyzdį. Tikiu, kad daug kas esat matę, tai galim prisiminti, kaip viskas prasidėjo. Tai jaunas vaikinas ėjo vakarėlį su mergina, vakarėlėje jie susipyko ir ji nusprendė išsiskirti su juo. Na ir jis galvojo, kaip čia tai merginai atkeršyti, turbūt buvo pakankamai protingas vaikinas, nes ką padarė, tai jis įsilaužė į universiteto interneto tinklą ir sukūrė puslapį, kur paprašė žmonių įvertinti nuotraukas merginų, kuri atrodo geriau. Bet esminis klausimas yra, kodėl žmonės įsitraukė. Tai žmonės įsitraukė, nes jie žinojo kitus žmonės jau esančius tenai, ir galbūt jie buvo tokia pačioje situacijoje, kaip ir tas vaikinas. Tai tas fizinis socialinis tinklas, jis jau egzistavo. Dėl to tas žaidimas galėjo ir įvykti. Bet kas buvo iš tikro tas lemiamas žingsnis Facebook'o sėkmėje, tai nes jie jau turėjo universiteto miestelį ir tas universiteto miestelis jis sėkmingai naudojasi šitą technologiją. Bet kas buvo toliau, tai jei atsimenat, jie pasirinko plėstis, jungiant tą puslapį kitoms Ivy League mokykloms ir kodėl būtent Ivy League mokyklos, nes jie suprato, kad ten studentai vienas kitą žino, galbūt net vyksta į tas pačias vietas atostogauti ir pirmas žmogus iš kito universiteto, kuris įkėlė nuotrauką, jau gavo komentarų iš savo draugų iš Harvardo.
Tai kadangi ta plėtra į kitus universitetus jį buvo labai apgalvota, jiems nebereikėjo sukurti naujos kritinės masės, nes ta kritinė masė iš Harvardo palaikė vertę ir kitiems universitetams. Tai tikslas buvo atidaryti tą programėlę pasauliui tik tai tada, kada jau buvo užtektinai žmonių, žinančių jame esančius žmonės. Tai ką supratom, kad yra labai svarbu pasiekti kritinę masę, ir kai ta kritinė masė yra pasiekta, atsitinka toks reiškinys, kuris vadinasi Increasing Returns of Scale, ir jis reiškia, kad kuo labiau naudojama yra komunikacijos platforma, tuo labiau vertinga yra naujam vartotojui pradėti ją naudotis. Ir čia galim pagalvoti apie Google, kas būtent padarė Google sėkmingą įmonę, nes tai turbūt yra vertingiausias doktorantūros darbas istorijai. Bet kai tik tai internetas atsirado, būdavo tokie geltonieji puslapiai, kurie būdavo publikuodami ir publikuojami ir parduodami, ir ten būdavo rašoma, kuriame URL, kas bus pateikiama. Dabar gal net yra sunku įsivaizduoti, bet pavyzdžiui www.bbc.co.uk bus informacija, kurią publikuoja BBC. Nes dabar mes viską surandame per Google, tai URL registracija kaip ir praranda savo vertę. Bet kadangi tos informacijos vis daugėjo ir daugėjo, tai natūraliai darėsi vis sunkiau tą informaciją internete surasti. Na ir čia atsirado didelė verslo galimybė sukurti kažkokį sprendimą, kad žmonės galėtų tą informaciją greičiau ir patogiau internete surasti. Na, Google nebuvo pirmieji, jei gerai atsimenu, Yahoo ir AltaVista jau buvo rinkoje. Ir čia yra turbūt geras pavyzdys, kada technologijos kokybė yra labai svarbu. Ir Google algoritmas iš tikrųjų buvo geresnis nei jau esamų klientų, ir tai jų buvo jų didelė sėkmės istorija. Bet jeigu galvosime apie dabar 2023 metus, jei Bing, sakykime, norėtų investuoti į savo algoritmą, ir jei galėtų padaryti tą algoritmą geresnį nei Google turi, ar jie būtų tokioje pačioje pozicijoje, kaip dabar yra Google? Turbūt, kad ne, nes Google vertė dabar slypi nebe algoritmo kokybėje, bet paieškos istorijoje ir duomenų kiekyje, kurie ji turi. Taigi, jei turėdama tą pačią technologiją, Bing norėtų pasivyti Google, jie turi turėti tokį patį kiekį vartotojų, kurie generuotų tokį patį kiekį duomenų. Tai dėl to, ką dabar daro Google, tai jie juda į kitas sritis, kurios padeda sustiprinti paieškos sistemos verslą. Dėl to, kuo labiau specifinė platforma yra pritaikoma ir vertinga, tuo labiau apsimoka vystyti papildančius produktus ar paslaugos su tą specifinę platformą. Ir čia galim pagalvoti apie Macintosh kompiuterį, kuris iš tikro pradžioje kovoja dėl išlikimo, net jeigu ir tas produktas, kuris išėjo į rinką, buvo daug, daug kartų geresnis. Tai Amerikoje tuo laiku šeimos pradėjo galvoti apie kompiuterio įsigijimą namams, ir Mac kompiuteriai buvo žymiai brangesni nei PC kompiuteriai, ir žmonės rinkosi pigesnį variantą, nes nežinojo, kur ta technologija nuves. Jeigu žiūrėsim iš programinės įrangos programuotojų pusės, jiems rūpi, kuris produktas yra geresnis. Jiems įdomu, kur yra didesnė rinka. Tai platformai, net jeigu ji yra blogesnė, jiems labiau apsimoka kurti programinę įrangą. Ir kadangi žmonės kuria programinę įrangą būtent tinkamą PC kompiuteriui, žymiai daugiau dalykų buvo galima padaryti būtent su šitu kompiuteriu nei su Mac kompiuteriu. Tai supratom, kad yra vertė, kurie yra kuriama papildomų produktų. Ir kuo daugiau tų papildomų produktų yra, tuo daugiau vertės yra sukuriama, ir tai paaiškina šitą teigiamojo ryšio ciklą. Tai jei žiūrėsim, kai technologija yra pasirenkama, ir jei kritinė masė yra pasiekta, tai yra kuriami papildomi produktai. Ir tie papildomi produktai, jie sukuria didesnę vertę pirmajam sukurtam produktui. Ir tai sustiprina vertę naudotojams apskritai. Ir šitas procesas yra nesibaigiantis, nes jis kuria vis daugiau vertės. Papildomi produktai skatina ir tinklo efektą, tačiau ką svarbu suprasti, kad išoriniai veiksniai gali būti tiek teigiami, tiek ir neigiami. Ir kaip pavyzdį galiu pateikti mobilų į telefoną, kai pirmasis mobilus telefonas išėjo ir pirmas vartotojas jį įsigijo, tai labai skiriasi nuo fakso aparato istorijos, nes pirmasis mobilaus telefono vartotojas jau galėjo juos sėkmingai naudotis, nes galėjo skambinti į kitus namų telefonus. Priešingai nuo fakso mašinos.
O neigiami išoriniai veiksniai galėtų būti situacijos, kai įmonės, pavyzdžiui, sako, kad nenori taip sparčiai aukti dėl to, kad bijo, kad nesuvaldys situacijos ar kažkoks didelis vartotojų kiekis sutrikdys jų veiklą ir ką tai reiškia jiems, kad jų verslas yra žlugęs. Tai kalbėjom apie naudotojų kiekį ir sakėm, kad didelis naudotojų kiekis yra vertės skaitmeninėms technologijoms ir kad įmonės iš esmės nori tuos naudotojus kaip tik įmanoma labiau išlaikyti, nes savaime suprantama, nėra vartotojų, nėra ir jų verslo. Tai dėl to, kai tokios technologijos yra kuriamos, jos turi svarstyti, kaip galima padaryti sunkiau vartotojams pereiti į kitą produktą. Net jeigu ir tas naujas produktas yra žymiai geresnis ar patogesnis naudoti. Ir čia galime kalbėti apie lock-in konceptą arba vartotojų pririšimą. Tai situacija yra, kai net jeigu ir technologija nebegali sukurti daugiau vertės, ji vis tiek gali būti sėkminga ir, pavyzdžiui, naujiems rinkos žaidėjams, kurie ateina su galbūt geresniu produktu, yra vis tiek sunku konkuruoti su technologiškai galbūt pasenusią įmonę. Ir taip yra todėl, nes yra svarbu ne tik tai vertė, kuri yra sukuriama tinklo efekto, bet ir vartotojų pririšimas prie tos technologijos. Ir labai geras netechninis pavyzdys yra laikraščių antraščių išdėstymas. Turbūt pastebėjote, kad jis nesikeičia taip dažnai, nes kai žmogus kiekvieną dieną skaito savo mėgstamą laikraštį, jis jau žino, kur kokią informaciją rasti. Tai jeigu tas išdėstymas pasikeistų, tai reikštų, kad galbūt skaitytojai paimtų ir išeitų pas kitą laikraštį. Ir čia atsiranda verslo rizika. Tai ką daro tas lock-in arba pririšimo efektas, tai jis padeda išlaikyti vertės kūrimą. Dėl to yra labai svarbus aspektas, kuriant skaitmeninius verslus. Ir pabaigai tai norėčiau paminėti tokią asmenybę, kuri iš tikro yra šitos teorijos pati pradžia. Tai yra Hal Varian ir šitas žmogus taip pat yra ir Google Chief Economist. Ir dėl to man atrodo, kad šita tema yra labai geras pavyzdys, kur teorija labai gerai sutampa su tuo, kas vyksta pasaulyje. Tai tikiuosi, kad buvo įdomu. Ačiū labai ir iki.